Okei, okay, tai ilga istorija, labai trumpai, mes išsikraustėm. Ir tiesą sakant, pagaliau, kad ir koks spalvotas ir galima sakyti charizmatiškas buvo mūsų senas butas, tačiau jame pradėjo atsiradinėti tiek daug problemų, kad pavargom su jom dylint. Ir išsikraustėm ten, kur jų tiek nebus, dėl kelių priežasčių. Pirmoji, namuose nėra laiptų. Realiai, kam namuose laiptai? Tu visą dieną išėjęs kažkur. Vaikštai, laipai, pirmyn, atgal ir taip toliau, ir tiesiog grįžus namuose smagu, kai viskas yra tam pačiam aukšte. Antroji priežastis, pagaliau čia nėra drėgmės. Sausa ir šilta. Trečioji priežastis yra dvi didelės rūbų spintos ir mes pagaliau turime vietos visiems savo rūbom. Ir yra kokia ketvirta? Jo, turim balkoną! Tai kad jinai dabar galės visus stebėti iš aukštai. Daiktus plus minus jau esam visus įsidėlioję. Čia pasisveikinti, kad Sofi miega, sėdinti. Ant sofos patiesiau dekį, kad jinai nepipukuotų visų baldų. Ir planuoju čia pridėti labai daug paduškėlių. Dabar turiu tik 4, bet čia jau bus daug. Ir šiandien mieste nusipirkau keletą dalykų, kuriuos labai labai norėčiau pamatyti, pakabinti kažkur namuose ant sienos. Du vijokliai, kurie iš karto yra ir su lemputėmis, ir man žiūri dėl to pasisekė, nes aš ar taip planavau pirkti vijoklius ir atskirai tada lemputės, kad juos kartu sukabinti, o čia radau du viename. Galvoju juos užkabinti va čia, nes niekur žemiau realiai negaliu kabinti. Dėl katinų va šitų va. Taigi, aš tikiuosi, kad man užteks jų ilgio, nes šiaip jie yra gan trumpi. Ei, Deli, jau lenda jisai, palik ramybei, dar net neužkabinau. Laurynas, grįžu namo, ateik. Aš nupirkau du mažus vijoklius. Čia vienas ar daug? Čia vienas dar tik. Gal mėgamajam? Mėgamajam nori? Nes buvo tik dvi pakuotės, žinau, būtų buvę daugiau, būčiau ir 4 paėmus. Kiek mokiai? 7,50. Už vieną? Jo. Tau reikia dirbti, tada tu nieko nepirki. Ne, bet aš šiandien turiu daugiau pinigų, kad pirkt. Bet tada neturiu laiko pirkt. Taip. Nuo paskutinio klipuko praėjo gal savaitę laiko, mes jau spėjom ir atostogose pabūti Turkijoje. Norėjau paklausti, ar matos, kad įdegiau, bet šitoks apšvietimas, kad nesimato, bet įdegiau. Per tą savaitę laiko spėjom pilnai įsidėlioti daiktus ir aš manau, kad aš nuhekinau sistemą ties vienu dalyku. Eilinį kartą bus dalykas aktualus žmonėms, kurie augina katinus. Dabar kad esmė yra sofa, ne? Ir kad jinai pastovai guli ant sofos ir jie žiauriai išpukuoja tiesiog. Ir čia dar tokia medžiaga, kur tipo ne oda, kad neliptų plaukai. Ir aš sugalvau idėją. Jie visą laiką guli ant vietos, kur yra kažkas patiesta. Ir aš patiesiu tiesiog dekį. Ir jie guli tik ant dekio, nes yra kažkas minkštai patiesta. Ir aš tada dekį paimu. Aš tada dekį paimu. Išpurtau pro langą. Išpurtau pro langą ir vėl patiesu atgal. Aš manau, kad tai yra žiauriai logiška. Ir ta dalis, kad visa tai yra savaime suprantama ir turbūt 90% žmonių tą ir daro, aš tipo su šitą dalį nekiek nesiginčiau. Aš tiesiog norėjau pasidalinti nušvietimu iš savo pusės, nes katinų plaukai yra iš tikrųjų tokia problema. Jūs neįsivaizduojat, kiek mes nupukuotojų turim namuose juodiems rūbams. Ir to vienintelė pažastis, kodėl aš dabar juodai apsirengus, nes tik ištreniruotis grįžau. Taip, aš nuo širdžiai norėčiau, kad dabar įjungtų šildymą. Aš dar palauksiu, bet aš labai norėčiau, aš pasidariau arbatos, aš užsidėjau halatą, žiūriu pro langą, nes šviečia saulė, kad sudarytų iliuziją, jog yra šilta. Bet šiaip aš norėjau dar papasakoti apie treniruotę, kurioje buvau. Labai didžiuojuosi savim, kad pagaliau nuėjau, nes tikrai labai ilgai norėjau. Ir neturiu jokių nuotraukų, jokių klipukų, nu tik šitą vieną, jisai labai trumpas, ten nieko jame net nesimato. But I'm so excited. Ir aš manau, kad man gan gerai sekasi arba gerai seksis artimoje ateityje. Tai tiek iš tikrųjų naujienų, bent jau per pastarį laikotarpį. Kas nutiko, bandau jūs šiek tiek ketšapinti su savo dabartiniu gyvenimu, persikrūstimu ir visais kitais bairiais. Per daug neįsitemsiu, vis tiek dar pasimatysim ateinančiose video, tai jeigu turit kokių klausimų ar patarimų ar idėjų, ką norėtumėt iš manęs pamatyti, visada galite drąsiai dalintis komentaruose, aš juos visus perskaitau. Ir iki pasimatymo tada, kada bus bent kiek šilčiau.